Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia laida Greiti pietūs, prie mikrofono Alvydas Ramanauskas ir šiandien mano svečias yra Eligijus Masiulis. Sveiki. Labą dieną. Jūs esat liberalų sąjūdžio, Lietuvos liberalų sąjūdžio vadovas. Taip. Vadeiva. Vadeiva, galima ir taip pavadinti. Ir jums jau šiandien, jūs esate žmogus, kuriam jau yra 40 metų, nes mes iš anksčiau atsimenam jūs tokį kaip vaiką praktiškai. Lygiu. Aš iš tikrųjų buvau kažkada jauniausias Seimo narys, 25 metai, beje, visai nesenai vaikštant po butus Lentvaryje, viena tokia moteriškė, kuri matosi kokius 8-9 metus jau prie stalo praleidusi, atidarė duris viena primerktą akim ir sako, o, jauniausias Seimo narys atvyko. Dėl visų šventųjų, kam vaikščiot po butus Lentvaryje? Lygiau galima vaikščiot po butus Kaune, Vilniuje galų gale. Nu, Lentvary irgi žmonės gyvena. Aš tą pamiršau visiškai teisingai, su visą pagarbą lentvariečiams. Gerai, šiek tiek Wikipedijos apie jūs. Gimėt 74 metų spalio 15 dieną. Kas čia yra skorpionas? Ne, svarstyklė. Svarstyklės, kaip mano žmona. Klaipėda, Lietuvos politikas, Klaipėdos miesto savivaldos politikas, visuomenės veikėjas, politologas. Niekas nežino, kad jūs politologas, aš tik šiandien sužinojau jūs Wikipedindamas. Jūs baigėt 93-ais įstojot į Klaipėdos universitetą, 99-ais baigėt magistro studijas ir įgijot politologo specialybę. Ką daro politologas? Nu, kaip matot, sėdi radijoje ir dirba politinį darbą, bet iš tikrųjų iš mano grupės tai turbūt vienas aš ir esu, tik tais dirbantis profesionaliai politikoje. Mano grupiokai veikia pačius įvairiausius dalykus. Nu, jau vėjais. Vieni žurnalistai, kiti muitininkai, treti saugumė darbuoja. Žinot, kaip pasakėt, muitininkai man iškart biblinis buitininkų tą patinamą kitą socialinę grupę iškilo į galą, bet aš nepaminėsiu jos. 98-2000-aisiais Klaipėdos miesto savivaldybės mero Eugenijos Gentvilo patarėjas, 97-2000-2002-aisiais Klaipėdos miesto savivaldybės tarybos narys, švietimo kultūros ir sporto komiteto pirmininkas. 2004-aisiais Seimo narys išrinktas Marių rinkimo apygardoje numeris 21 jaunimo ir sporto reikalų komisijos pirmininkas. 2008-2012 Seimo narys. Neblogai, ne? Gerai, 2003 jūs išrinktas Klaipėdos miesto savivaldos tarybos narių, bet mandato atsisakėt. Kodėl? Todėl, kad konstitucinio teismo sprendimas tuo metu buvo, kuris pasakė aiškiai, kad Seimo narys negali būti kartu ir savivaldybės tarybos narių. Iki 2002 metų tai buvo galima. Iki 2002 buvo galima? Taip. Kaip keista, nežinau. Dabar jūs man pasakykit, šiandieną jūs jau esat to amžiaus, kai jūs galit balotiruotis į prezidentus. Ir daugam įdomu iš tikrųjų, ar jūs tai darysite, kai ateis laikas, kuriais tai metais bus 19? Artimiausiai 2019 metais. Ar jūs darysite tai, ar jūs konkuruosit su Remigijum Šimašium, kuris turi mano galvą irgi neblogus šansus, ar dar pažiūrėsit? Ne, su Remigijum Šimašium mes kaip nors susitarsim. Bet tikrai neturiu šiandien atsakymo nei taip, nei ne, nes ir nenoriu čia išsisukinėti. Tiesiog dabar visa koncentracija yra 2016 metų Seimo rinkimus ir priklausys nuo to, kokį pasitikėjimą ir aš asmeniškai ir mūsų partija įgys 16 metų Seimo rinkimus. Ir po to, matyt, tik tais apsisprendinėsiu. Jūsų šansai labai geri sprendžiant iš apklausos iš duomenų. Tik geriausios apklausos yra rinkimai, kaip žinia. Jo, ypač turint omeny, kad jūs pastaruoju metu šiek tiek apsiskandalinot, ką mes būtinai panagrinėsim. Ir čia nes aš asmeniškai turbūt. Tikrai ne jūs. Aš jums tiesiai šviesiai sakau, Eligijau, kad aš jūs, manau, kad jūs esat pakankamai kietas ir užsigrūdinęs žmogus, dėl to jūs klausimų išgirsit šiandien pakankamai nemalonių. Pasiruošęs. Kuriuos uždaviau net ne tiek aš, kiek daugiau, kiek Facebooko mano draugai. Gerai, bet mes tęskim apie jūs dar šiek tiek. 4-8 metai Seimo narys, 5-6 liberalų frakcijos seniūno pavaduotojas, 6 frakcijos seniūnas, nuo 6 liberalų sąjūdžio frakcijos seniūnas, 8 metų vasarį išrinktas Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio pirmininkų. Koks jausmas buvo? Kai išrinko pirmininkų? Taip. Ar jūs taikėte tą postą? Na, partija buvo ką tik tai įsikūrus ir pirmasis partijos pirmininkas buvo Petras Auštrevičius. Gal partija, mes žinom, kad liberalai buvo labai seniai, tik tai pavadinimai keitėsi. Taip, na, koks jausmas buvo? Jausmas buvo dvejopas, viena vertus tai buvo džiaugsmingas momentas, kad žmonės pasitikėjo manim, o kita vertus aš suvokiau atsakomybę, nes rinkimai vyko 2008 metų vasario mėnesį, o spalio mėnesį tų pačių metų jau buvo Seimo rinkimai. Ir tuometinės sociologinės apklausos neprognozavo mums perlipti 5% barjero. Tai tikrai reikėjo per tuos 6 mėnesius, 8 mėnesius labai daug padirbėti, kad liberalai atsidurtų Seime.
Klaipėdos Rotoract klubo garbės narys. Kas tai per daiktas? Iš tikrųjų, aš nežinau, yra Rotary, bet kas yra Rotoract? Rotoract tai buvo tuo metu tokia, na kaip čia, jaunimo, Rotary jaunimo organizacija. Rotariukai. Rotariukai. Gerai. Nuo 4 metų Klaipėdos dviračių sporto federacijos prezidentas. Jis vairuoja dviratį? Minu. Minu, gerai. Žmona Ieva, Ieva ar Ieva? Spėjau, kad Ieva vis dėlto, ne? Ieva. Ieva, vaikai Vilius ir Elzė. Vaikų vardai labai Klaipėdos krašto. Vilius Karalius, ne? Taip. Elzė irgi tikrai nelabai lietuviškas. Ar jūs jaučiatės memelenderiu, ponas Masiulė? Tiesiog iš tikrųjų buvo mintis, kad vaikai gimė Klaipėdoj ir norė, nežinia, kurie pasaulį atsiras per savo gyvenimą, bet kad rinkom vardus pagal jų gimimo vietą ir tikrai ieškojom tų vardų. Jeigu vaikai gimtų kur nors Šalčininkuose, jie būtų zbainę. Nu, dažniausiai taip ir būna. Gerai, gerai. Tai čia kaip, kaip Beckhamo pora, ne, pirmas vaikas, man atrodo, Bruklinas, dėl to, kad jis buvo pradėtas Bruklinė. Gerai. Nu, mums irgi siūlė pavadinti dukrą Rusinę arba Šilutę, ten buvo tokių visokių. Rusinė gražus vardas, Šilutė nelabai. Šilutė miestai gražus. Gerai, dabar nemalonus klausimai. Ar palaikomi tinkami santykiai su buvusia partietė Milda Bartašiūnaite lygiau? Oi, tikrai. Papasakot plačiau, kaip ten buvo apskritai? Su Milda? Taip. Na, čia jau sena istorija, bet Milda Bartašiūnaite kažkada tai įstojo į Liberalų sąjūdžio Vilniaus rajono kažkodėl tai skyrių. Ir buvo aktyvi Vilniaus rajono skyriaus narė, dalyvaudavo įvairiuose liberalų sąjūdžio renginiuose. Čia kai jinai dar negarino acto. Jo, dar negarino tuo metu acto ir iš tikrųjų jinai pati sakydavo, kad kažkada mokėsi Klaipėdo ir jai labai patiko liberalai, aš jos kaip toks kumyras buvau savo laiku, bet per nuotolį, ta prasme, asmeniškai mes nepažinojom vienas kito. Na ir po to jinai įsitraukė į tą aktyvę politiką ir dėja, bet mergina ar moteris neišlaikė egzamino išbandymo valdžia, kitaip tariant, ir aišku, ta po to jau prasidėjo garsus skandalas su tuometiniu švietimo ir mokslo ministru Gintaru Steponavičium. Na ir po to jinai tiesiog buvo pašalinta iš partijos. Po to, kai mes ją pašalinom iš partijos, daugiau aš jos jau akysę nemačiau. Kitaip sakant, jūs ją išmetėt. Tokia jautrė moterį. Panaikinom. Tokia jautrė moterį jūs išspyrėt iš partijos. Na, iš tikrųjų, reikia matyti prisimti atsakomybę, kad priimdami žmonės, kai kuriais atvejais turbūt iki galo nesupranti, neįsigilini ir nepažįsti to žmogaus labai giliai. Gerai. Eligijau, dabar labai kaip čia pasakyti, ne aštrus, bet labai populiarus klausimas pastarosiam dienom. Mark Adam Harold, britų pilietis, kuris Vilniuje jau 10 metų, jis yra ne jūsų partijos narys, bet jis jūsų frakcijų yra, liberalų sąjūdžio frakcijų Vilniaus savivaldybėje. Pakalbėkime, tai kasgi nutiko? Ir kiek aš žinau, dabar yra, jūs man sakėt prieš laidą, kad yra kaip tik šiuo metu svarstoma, ne? Taip, yra prasidėjęs frakcijos posėdis Vilniaus miesto taryboje ir apie pusę pirmos, maždaug 13 kokių minučių turėtų būti priimtas sprendimas. Ką mes būtinai paviešinsim čia? Mes būtinai paviešinsim, kai tik sulauksim žinių. Kas atsitiko? Na, iš tikrųjų, jeigu kalbėti apie Mark Haroldo, kiti jį dar ten Splitterį vadina ar kažkaip. Tai, tai jos seninis slapyvardis yra Mark Splinter. Ja. Tai žmogus tikrai dalyvavo savivaldos rinkimuose su mūsų sąraše, nebūdamas partijos nariu. Ir, na, jo tos progresyvios pažiūros didžiąją dalimą atitiko mūsų rinkiminę programą. Pagaliau britų pilietis, na, egzotika tam tikra savivaldos rinkimuose. Tačiau, būtų Šri Lankos pilietis būtų egzotika. Nu, bus matyti ir tokių ateity. Bet, iš tikrųjų, tai kas atsitiko? Atsitiko labai paprastas dalykas. Man atrodo, kad tiesiog Markas na, nesuvokė, ar, kokias pasekmes gali turėti va, tokie paleisti tos keturios raidės, kurios, reiškia, labai lengva ranka buvo įrašytos. Ir jeigu mes būtinai pratęsim šitą pokalbį, būtiniausiai prie jo grįšim po pertraukėlės. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Greitai pietus eteryje ir svečiuosi pas mus šiandien Eligijus Masiulis, Lietuvos liberalų sąjūdžio pirmininkas, vadeiva
ir 40-metis politikas, kuris yra pakankamai jaunas, bet kita vertus pakankamai senas, kad jau galėtų balotiruotis į prezidentus 19 metais. Mes apie tai šnekėjom, bet dabar grįžkime prie Vilniaus tarybos nario Mark Adam Haroldo skandalo ir teskit mintį. Tai nutiko tai, kas nutiko. Jisai pasireiškia netinkamu būdu, sprendžiant iš visuomenės reakcijas toliau. Na, tai toliau reakcija yra tokia, kad na, žmogus, kuris yra dar ir viešas to pačiu asmuo, nes jis yra Vilniaus miesto tarybos narys, na, pademonstravo pirmiausiai, kad totalios kultūros stoka, asmeninės kultūros stoka, o antras dalykas, sprendžiant iš to, kaip jis paskui atsiprašinėjo Facebook'e, nu, tai aš susidariau įspūdį, kad jis toliau tyčiojasi su savo atsiprašymais. Tai, Šunislojo karavanas eina, nebuvo? Tai akivaizdu, kad turima reaguoti ir tikrai paprašiau Vilniaus miesto mero Remigijaus Šimašiaus ir frakcijos, kad frakcija susirinktų ir priimtų sprendimą. Tai šiandieną kaip tik tikiuosi, kad sprendimas bus toks, kad Haroldas bus išbrauktas iš liberalų sąjūdžio. Jūs tikitės to, tai? Aš tikiuosi ir daugiau mažiau žinau nuotaikas frakcijai. Aš tai jaučiuosi šiek tiek keistai, nes atrodo, kad čia spardyčiau gulinti, taip tikrai nėra. Man jo kažkaip net šiek tiek gaila. Bet man atrodo, kad čia yra ir tam tikra pamoka ir mum pirmiausiai atsakingiau sudarinėti sąrašus rinkiminius, nes iš tikrųjų partijos labai dažnai yra kaltinamos, kad jos uždaros, ten neįleidžia naujų žmonių. Tai liberalai, bandydami būti atvira partija, pritraukiant įvairiausių žmonių, va, kartais atsiduria tokioje situacijoje, kad dabar reikia patotos žmonės išbraukinėti iš... Iš bartašiūninti. Bet aš tai matau, čia dar gal ir kitą problemą, kad iš viso socialinių tinklų naudojimas ir socialinių tinklų erdvė, na, yra dabar pagimdžiusi galbūt tam tikrą žmonių grupę, kurie tie vadinami no-liferiai, ir kaip jau čia galima pavadinti, kurie iš esmės nebelabai suvokia savo atsakomybės ribų, rašydami vairius postus socialiniuose tinkluose. Tai šitoje vietoje, matyt, šitas skandalas, šita istorija galbūt kažkokia tai bus ir pamoka arba atskaitos taškas, kad reikia atsargiau formuluoti savo mintis. Kadangi mes prakalbame apie Facebooką, taip, aš visiškai su jumis sutinku, apskritai Facebookas yra vienas didžiausių fenomenų, aš Facebooko atsiradimą lyginčiau, apskritai socialinių tinklų atsiradimą lyginčiau su interneto apskritai atsiradimu, kuris kas įvyko 95-ais, maždaug kai jis tapo jau prieinamas paprastam žmogui. Tai labai daug žmonių pasimauna ant to, ir aš neišminti, ir man atrodo, ir jūs esat irgi. Reiškiškai, visi čia mes tų klaidų darom. Kitas dalykas, reikia pasižiūrėti, kada padarytas Haroldo įrašas, ten apie 4 valandą ryto, tai nieko nežinau, bet vėlgi, reiškia, žmonės 4 ryto, kai rašo, gali būti įvairių būsenų žmonės. Gali būti įvairių būsenų. Gerai. Dar kart primenu gerbėmės klausytojams, kad šiuo metu vyksta Vilniaus frakcijos, liberalų sąjūdžio frakcijos posėdis, kuriame sprendžiama apie Marko Haroldo ateitį frakcijoje ir Eligijus Masiulis įsipareigoja, specialiai neišjungia telefoną, laukia tiesiog SMS-o notifikavimo apie tai, koks bus rezultatas ir tai minučių reikalas yra. Gerai, eikim toliau. Nikolajus Koliukas klausė iš Facebook'o, kaip Eligijus Masiulis ir sakė, jis apie Marko pasisakymą sužinojo iš kart. Tad kodėl buvo tiek ilgai laukiama ir viešas gerbiamo Masiulio komentaras suskambėjo tik triukšmui įsismarkavus? Ja. Na, noriu pasakyti. Tai buvo šeštadienis ir šiuo atveju pirma reakcija buvo sekmadienį ryte būtent Remigijaus Šimašiaus, nes Haroldas nėra partijos narys ir aš kaip partijos pirmininkas nelabai, kaip sakoma, galėjau gal ir reaguoti iš karto, o Remigijus kaip vadovas savivaldybės ir tuo pačiu liberalų sąjūdžio frakcijos narys parašė savo vertinimą, jis aišku buvo pakankamai galbūt švelnus tas vertinimas pirminis. Na, bet matydamas, kad... Jis Remigijus buvo dvasioje, toks nepiktas, draugiškas. Taip, matyt buvo vis tik galvojama, kad ta situacija kažkaip tai neišsirutuliuos, reiškia, į tokią didelę visuomenės pasipiktinimo bangą. Bet kita vertus, mano reakcija buvo pirmadienį, kada jau iš tikrųjų internetiniai portalai pradėjo daryti reportažus ir aš išsakiau tada savo poziciją. Aš tiesiog manau, kad jūs visai ir nepavėlavot, gerbiamas Masiuliu, jūs visai techniškai atlikot viską. Gerai, mes šitą temą išsėmėm, išskyrus tai, kad mes grįšim, kai gausit žinių. Kas nutiko sąskrydyje? Tauragės liberalai, banditai, ar kaip čia, kas čia buvo dabar? Įveskime kontekstą klausytojus. Tai buvo sąskrydis, kada čia, savaitgalį, berods, taip? Taip, perėtų savaitgalį, Tytuvėnuose. Ir Tauragės skyrius pasireiškė, daužė palapinės, leido garsiai muziką, buvo kviečiama policija, ar tai apsauga vietos? Na, tai iš tikrųjų, pirmiausiai sąskrydis, kuriame buvo apie 2000 žmonių, pirmą kartą turbūt toks didelis sąskrydis, tiek daug žmonių dalyvavo. Bendrai prasme, Tauragės skyrius tikrai yra labai stiprus skyrius partijoje. Nepaisant to, kad Tauragėje nebėra žmonių gyvenančių. Taip, bet šiuo atveju mes tikrai tam
turime daug intelektualių žmonių ir verslininkų, ir gydytojų, ir meras šiuo metu Tauragės yra liberalų sąjūdžio, Sigitas Mičiulis. Matėsi sąskridį, iš tikrųjų, kad Tauragės skyrius labai gerai pasiruošęs atvažiavo, pasidarė geras, kaip sakoma, įsirengė geras, įsitvirtino gerose pozicijose prieš sceną, su daug įrangos įvairios muzikos atsivežė atskirai dar savo, reiškia, grojimą ir taip toliau. Na ir sprendžiant pagal tos skundus, kurie po to buvo parašyti vėlgi tą patį Facebooką, iš kai kurių dalyvių sąskridžio, kad tiesiog po 3 valandos nakties, nes buvo kaip ir sutarta, kad iki 3 nakties vyksta garsas. Aktyvioji dalis. Aktyvioji dalis, toliau yra ramusis periodas, tačiau jaunimas, na, paimtų dabar 3 nakties išjungtą muziką, kai viskas įkarštė. Sakyti pati pradžia. Ir tiesiog gavosi taip, kad įvyko apsižodžiavimas tam tikras ir su keiksmais matyti apsižodžiavimai įvyko. Keiksmai dar buvo su žemaitiško akcentu, kas ypatingai blogina situaciją. Ir tas tiesiog, reiškia, atsidūrė paskui viešumoj, bet nepaisant to tikrai, kad žmonės nesudarytų įspūdžio, kad čia vien tik tais ten su liberalais suvažiavimu mušėsi, su kuokom daužė vieną kitus ir ten... Su guogom. Tai buvo tikrai labai turininga programa ir protų mušiai vyko ir sporto daug varžybų vyko, nu, įvairių dalykų vyko. Tai interesus aišku, sudėtinga suderinti, kai 2000 žmonių atvažiuoja. Vieni atvažiuoja su vaikais mažais, kiti atvažiuoja dar maži vaikai būdami, kaip sakoma, pasiaus norėdami. Tai kažkaip, tai matyti, reikės ateiti tą organizaciją efektyvinti, gerinti, tobulinti organizavimą. Žiūrėkite, aš dabar pagalvoju, jūs esat pirmininkas šitos partijos. Ar jūs tikėjotės, kad ateityje bus tokių ekscesų, kurios vyks kažkaip tai, ir kad jie su jais susiplaks keletas vieną laiko tarpą trumpą? Na, tai politikoje visą laiką kažko, tai, kaip sakoma, niekad nežinai, kas bus tau už minutės, už valandas, ar visą laiką reikia būti pasiruošus kažkokiem tai ekstremaliem atvejam arba kažkokiem krizėm, bet man atrodo, kiekvienoje situacijoje reikia pirmiausiai būti savimi ir nebėgti nuo problemos, nekiš galvą į smėlį, o iš tikrųjų prisimti atsakomybę, jeigu kažkur tai kažkas suklydo arba padarė blogus dalykus ir kartais, aišku, galbūt ir ustoti kai kurios žmonės, jeigu tai yra nepagristai kažkas kaltinami. Gerai, Elgijau, Audrius Bačiulis, gerai pažįstamas, jums Audrius Bačiulis klausė. Toks įspūdis, kad Lietuvos liberalus sąjūdis susidūrė su problema, kad jos populiarumas didesnis nei esamas liberalių pažiūrų politiškai aktyvių ir dirbti politinį darbą sugebančių žmonių skaičius. Todėl į partiją ne tik imami visi norintys be jokios atrankos, bet netgi rengiami rekrutavimo žygiai, ypač į provinciją, sako Bačiulis. Tačiau, sako jis toliau, naujokai imami ne į eilinius narius su galimybė juos stebėti ir sudaryti galimybę mokytis, bet iš karto į įvairius postus ir netgi valdžią. Nėra baimės, kad LLS pavirs savotiškų politinių atliekų konteinerių, klausė jis, ar čia dievo žiūrė geras klausimas? Na, tai ačiū Audriu už klausimus, bet aš nesutinku su juo visiškai, nes tikrai partijoje kokybės kartelė yra laikoma aukštai ir šiuo atveju nėra taip, kad čia viską mes priiminėjom, kas tik pasiprašo, buvo atveju, kaip, pavyzdžiui, to pačio Remigijaus Ačo atvejas, kada mes jo nepriėmėm visgi partiją dėl jo pažiūrų. Yra nustatytos procedūros, tu turi gauti keleto jau esančių partijos narių rekomendaciją, jeigu tu nori tapti partijos narių, toliau tu gauni 3 mėnesių vadinamą karantiną, kada tu negali nei pats niekur kandidatuoti, nei kitus balsuoti dėl kitų į kažkokius partijos vidaus rinkimuose. Tiesiog, reiškia, yra susipažįstama su kiekvienu žmogum, partijos narius priminėja partijų skyrių tarybos. Aš labai atsiprašau, aš jūs pertrauksiu. Tai aš po to būtinai pratęsim. O dėl karantino, tarkim, baigėsi Dalios Grybauskaitės kadencija, kas vyks 19 metais, ir jinai pasiprašo pas visi partiją, tarkim. Taip. Ar jinai irgi praeitų karantiną 3 mėnesius? Jo, nes visiems galioja vienodos. Rimtai? Nu, rimtai. Gerai, aš atsiprašau, tęskit. Taip. tai aš noriu pasakyti, kad mes labai atsakingai žiūrim į žmonės ir tikrai nesivaikom čia to kiekybiškumo, kaip kitos partijos. Liberalų sąjūdis, na ir dabar turi maždaug apie 7000 narių savo gretose, kai kitos partijos, ar SSDM, ar Tėvynė sąjunga, ar ten darbo partija turi 20 ir daugiau tūkstančių. Tai šiuo atveju tikrai čia nėra taip, kad mes čia imam bet ką, kartelė yra pakilta aukštai ir aš manau vis tiek, kad mes išliekam intelektualiausią partiją Lietuvoje, jauniausią partiją Lietuvoje ir kokybiškiausią partiją Lietuvoje. Kitaip sakant, tie ekscesai su Ačiū arba su Mazuroniu vyresniuoju, kuris vos nepateko pas jūs, ir labai, labai, labai teisingai, labai natūraliai po to pateko į darbo partiją, kuriam ir vedama, tai jūsų akimis žiūrint, tai yra tiesiog išimtis, kurios nevertos tai, šipūsti. Tiesiog reikia žiūrėti, koks galutinis rezultatas. Nei Mazuronis, nei Ačas nėra liberalas. Gerai, aš neironizuoju, aš tiesiog norėjau jūsų patikimo. Pats metas būtų pasiklausyti žinių per žinių radiją, mes tuoj grįžim.
Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Mes grįžtam prie mūsų reikalų ir studijoje mano svečias Eligijus Masiulis, liberalų sąjūdžio pirmininkas. Ir šiandieną mes va dabar ką tik gavom kažkokių žinių, prašom pasidalinti. Tai ką tik gavau žinę iš liberalų sąjūdžio frakcijos seniūno Vinco Jurgučio, kad įvyko sprendimas. Ir frakcijos seniūno Vilniaus miesto taryboje. Taip, Vilniaus miesto taryboje. Mark Harald yra pašalintas iš liberalų sąjūdžio frakcijos. Kokia jo ateitis, kaip jūs prognozuotumėt? Ta prasme, jis vis tiek yra išrinktas ir jisai liks greičiausiai taryboje. Na, aišku, jeigu būtų žmogus labai atsakingas už savo veiksmus, galbūt jisai ir pats atsisakytų mandato, bet natūralu, turbūt, kad neatsisakys to mandato ir bus Vilniaus miesto taryboje. O, na, pažiūros jo matyt nesikeičia, jis vis tiek yra liberalių pažiūrų žmogus, tai šiuo atveju turbūt bus laisvas nepriklausomas pilietis, kuris nesijungs pateks į kokią nors partiją. Į jokias frakciją. Bandas nesijungs gal, reiškia, bent jau atsiniausiai. O žiūrėkite, jeigu Markas, tarkim, sako, okei, aš čia pasišiukšlinau ir aš išeinu, tai tada pagal sąrašą sekantis žmogus jūsų ateitų. Tada. Tai būtų gražiausias poilgis, iš jo pusės galėtų tikrai reabilituotis. Gerai, baigime apie Haroldą, jis ir taip gavo savo pakankamai daug. Paulius Gritėnas. Klausia. Kaip manote, kiek partijos narių galėtų aiškiai apibrėžti, kas yra liberalizmas ir kiek atskirų Džono Stiuarto Milio teiginius ir kiek atskirtų Džono Stiuarto Milio teiginius nuo Vytauto Radžvilo teiginių? Na, iš tikrųjų, skaičius neįvardinsiu, kiek partijos narių, bet aš manau, kad nemažai partijos narių visgi suvokia, dėl ko jie ateina į liberalų sąjūdį. Ne tik dėl to, kad sąskrydį padalyvauti ir palapinės paspardyti, bet didesnė dalis žmonių ateina visgi dėl to, kad turi tokią gyvenimo filosofiją, pasaulėžiūrą, kuriems yra priimtini pagrindiniai liberalizmo postulatai. Mes iš tikrųjų vykdome ir švietimą tam tikrą savo partijos narių, vyksta regioniniai kursai, kur žmonės yra supažindinami su pagrindiniais liberalų ideologais, su kitom ideologijom, kuom skiriasi liberalai nuo konservatizmo ar socializmo. Tai tokie vidiniai, kaip sakau, indoktrinacijos, reiškia, procesai vyksta ir žmonės beje labai nori dalyvauja tokiuose seminaruose. Jis atėjo kažkur tai, o po seminarų sužino, kad jie atėjo kažkur kitur. Mykolas Kleck klausė, žinomas internetų veikėjas, blogeris, ir tai turėtų būti jums nemalonus klausimas, nes Mykolas, kiek aš žinau, yra labai jūsų partijos remėjas. Ir jis rašo taip, kodėl priimate į partiją žmonės ar žmonių grupės prieš tai nepasidomėję jų praeitimi? Konkretus paskutinis atvejas Gintautas Labanauskas Kaune ir jo judėjimas. Prapuvusių homofobų, neargumentuojančių atskalūnininkų, antiatomininkų judėjimas, bandantis skintis kelią per nevykusius skandalus ir garsius šūkavimus Juliui Pankai ir Stanislavui Buškevičiui iš dešinės. Ar nematote, kad tokių didelės naudos neatešančių vienetų prijungimas prie partijos atneš atvirkštinį variantą, atbaidysius ilgamečius rinkėjus, nenorinčius duoti balsų už tokius veikėjus? Kam to reikia, klausia Mykolas Kleck. Na, pirmiausiai, tai matyt, čia truputį sutirštinama viskis spalvas, jeigu kalbėti apie patį Labanauską, kol kas beje nėra šitie žmonės priimti į partiją, nes apie jų priėmimą ar nepriėmimą nuspręs Kauno skyriaus taryba. Bet lygiai pripažinkė, buvo triukšmo daug, kuris pakenkė žiauriai. Triukšmo buvo, bet vėlgi, reiškia, reikia įvertinti praeitį. Jeigu jau kalbėti apie jų praeitį, tai reikia iki galo viską pasakyti. Jie buvę socialdemokratai Kauno miesto ir tuo metu socialdemokratų frakcija, kada mūsų meras buvo Rimantas Mikaitis, jis buvo verčiamas iš posto slaptam susitarime ir socialdemokratai taip pat turėjo balsuoti už tai, kad Mikaitį nuverstų ir trys socialdemokratai, tarp kurių buvo ir Labanauskas, jie atsisakė tai daryti, jie paremė Mikaitį. Mikaitis, aišku, vis tiek buvo nuverstas, bet šitie trys socialdemokratai, na, kaip čia pasakyti, netgi buvo išmesti iš partijos, bet jie solidarizavosi su Mikaičiu, tuo mintiniu liberalų meru. Tai tam tikri veiksmai buvo padaryti, kurie, sakykime, kaip tik mūsų artino. Na, kalbant apie jų kažkokius tai kitus, sakykime, pasisakymus, aš su Labanausku kalbėjausi prieš pareiškiant jiems norą ateiti į liberalų sąjūdį, ar jie iš tikrųjų laikosi tų principinių pozicijų, homofobinių pozicijų ir toliau jie to laikysis. Jie pasakė, jeigu mes ateinam į liberalų sąjūdį, mes vienareikšmiškai priimam visas vertybės, kurias liberalų sąjūdis oficialiai yra išreiškęs. Nepykit už šypseną mano veidą, bet tai skamba labai oportunistiškai, ne?
Nu, kiekvienas, kaip sakoma, žmogus pagal save. Gerai, čia prie to paties Darius Ambrazas klausia. Kas geriau, artėjant kitų metų rinkimams į Seimą toliau didinti reitingus, stengiantis pritraukti Tvarkos ir Teisingumo ir Darbo partijos rinkėjų balsus, bandyti tapti partija numeris vienas, bet prarasti savo ankstesnį įvaizdį? Man atrodo, mes kalbėjome jau apie tai. Ne, gerai, mes šitą prameskime. Jūs jau pakankamai atsakėt. Gerai, Ignas Silevičius. Ar turit pakomentuoti tą, ką sakė? Ne, tai aš tik noriu pasakyti, kad gink dieve, mes nenorime tapti kažkokią tai, reiškia, populistinę partiją, kuri bet kokią kainą nori pritraukti rinkėjus iš įvairiausių pažiūrų. Liberalų sąjūdis labai nusekliai, iš tikrųjų, auganti politinė jėga, kuri, nu, yra ištikima savo vertybėm. Ir jeigu mes kažkam nepriimtini, tai tegu tie žmonės ir nebalsuoja už mus, bet mes norime būti nuseklus ir toliau politikoje ir laikysimės liberalių vertybių ir bandysime žmonės įtikinti, kad tai yra reikalinga Lietuvą ir jos politikai. Kaip jūs vertinote, kaip jūs jautėtės to karo tarp Tėvynės sąjungos remėjų ir jūsų remėjų? Aš turiu minėjau, jaunimas Facebook'e buvo labai laužamos sietis. Buvo tikrai skaudu žiūrėti, kaip jūs pakomentuotumėt. Na tai, man tai kartais atrodo, kad čia yra vėlgi per didelės emocijos liejasi. Aš vis tiek manau, kad Lietuvos politiniam žemėlapį Tėvynės sąjunga ir liberalai yra artimiausios dvi politinės jėgos, kurios nepaisant jų skirtumų, vis tiek tai yra dvi politinės jėgos, kurios labai stipriai suinteresuotos ir valstybingumo, Lietuvos nepriklausomybės išsaugojimo ir geresnių piliečių gyvenimo ir taip toliau. Ir tas beprasmis kartais toks apsižodžiavimas, aišku, jis neprideda geros atmosferos bendradarbiavimui, bet aš nematau daugiau Lietuvoje iš tikrųjų politinių jėgų, kurios tai būtų artimos, todėl man atrodo reikėtų, nu, kažkaip būti brandesniem ir galbūt, reiškia, nebandyti primesti kitiems savo nuomonės, nes todėl mes ir skiriamės tos partijos, nes kai kurios reiškinius vertinam skirtingai, bet kaip tik siekti, kad šitos dvi politinės jėgos įgytų daugiau pasitikėjimo, išplėstų savo rinkėjų ratą, kad 16 metų Seimo rinkimuose turėtumėm gerus rezultatus. Gerai, dar vienas nemalonus klausimas. Ignas Silevičius, kadangi rašo jisai, kadangi Remigijus Šimašius korektiškai išsisuko nuo klausimo, mat jam rūpi tik Vilniaus reikalai, tai peradresuojam jums kaip partijos vadovui, nes jums rūpi, turi rūpėti visi reikalai skriusteliuose. Tad klausimas, kodėl liberalai Klaipėdoje sudarė koaliciją su radikaliuoju Lenkų bloku? Po skriptum tik nereikia išsisukinėti, kad jiems ten vietoje geriau matyti kabutėse. Dėstykit, kaip yra ir kodėl nesilaikoma ideologinė ir sveiko proto nuseklumo. Taip, tai atsakau, pirmas dalykas, tai ten Lenko su žiburiu nerasi, ten iš tikrųjų yra rusų, rusų sąjungų, rusų piliečių alijansas, taip iš tikrųjų vadinasi, ten ne tik rusai, ten yra ir ukrainiečių ir kitokių žmonių, kurie, reiškia, yra įkūrę piliečių alijansą. Jis jos vienyje rusų kalbinis aspektas. Taip, rusų kalbinis aspektas, taip. Tai yra žmonės gyvenantis Klaipėdoje, atvažiavę po 45 metų, taip, tarsime, jų tėvai atvažiavo ir dažniausiai tie žmonės jau yra gimę Klaipėdoje. Taip. Sovietiniais laikais ir tai yra žmonės, kurie yra pilnai integravęsi į Klaipėdos miesto bendruomenę, užima atsakingas pareigas jau 20 metų. Kurie kalba lietuviškai? Kalba lietuviškai, pavyzdžiui, Elizaveta Daugininkienė, tokia yra Klaipėdos autobusų parko direktorė. Elžbieta turėtų būti gerai. Gerai. Jis daugiametė Vilnius iš Klaipėdos tarybos narė. Taigi taip tariant, jie savo lojalumą tam tikrą Klaipėdai yra savo darbais ir savo elgesiu įrodę. Ir liberalai, aš supratau, kad yra dabar jau tresnė situacija ir mes viską žiūrime, kaip sakoma, pro kitus akinius. Bet liberalai nuo 95-97 metų ten dažniausiai būna koalicijose su rusakalbių partijų įvairiais, reiškia, alijansais. Taip kad mes kol kas neturime pagrindo abejoti jų, kaip čia pasakyti, pilietiškumu, patriotiškumu. Net jeigu vienas kitas, pabrėžiu, vienas kitas iš jų kartais įsisega koloranijos tenę. Net tokiu atveju. Na, taip, tikrai nepritariam tokiems dalykams, bet tas, kuris įsisegė, arba ta, kuri įsisegė, jinai nėra Klaipėdos miesto taryba. Jis priklauso tai politinį jėgai, bet nėra Klaipėdos miesto tarybai. Bet, ką aš noriu pasakyti, jeigu, aišku, bus informacija, kad tie žmonės kažkaip tai nelojalūs mūsų valstybėje, akivaizdu, kad mes darysim principingus sprendimus ir nelaikysim tokių koalicinių partnerių vien dėl to, kad turėti, reiškia, valdančioje daugumą. Bet kitas dalykas, aš galvoju, kad čia mes jau išeiname tokią diskusiją. O visgi, kaip reikia elgtis su tautinėm mažumom Lietuvoje? Ar jos grūsti getus visaip kaip apkapoti, kaip sakoma, ar visgi bandyti jos integruoti į normalų politinį gyvenimą, kažkiek tai pasitikėti jais? Ir jeigu jie, kaip sakoma, irgi demonstruos pasitikėjimą tokiu būdu, man atrodo, kaip tik mes galim pasiekti. Mes turėsim socialinę taiką pagaliau. Mes ir taip jie turim iš esmės. Mūsų situacija nepalyginama geresnė negu Latvijoje ir Estijoje. Gerai, sakykit man, Eligijau Masiuliu, tiesiai šviesiai.
ar Artūras Zuokas yra vagis ar ne? Nu, aš nesu teisėjas arba prokuroras arba policininkas, tai aš nesu pagavęs už rankos jo, nesu matęs kaip maišą kokiam peties neša naktį irgi nemačiau. Bet aš kontekste tai santykius su juo, jūs tikrai nesat labai draugiški, bet jis irgi turi partiją, kuri yra liberali partija. Kaip jūs pakomentuotumėt tą kontroversiją, ar jūs sveikinate su juo už rankos galų galę, ar bendraujat? Ja. Pasisveikinom kaip partijų vadovai, tikrai, kaip sakoma, neturi juos jokių asmeniškumų. Artūro Zuoko atžvilgiu, tačiau man yra nepriimtinas jo suvokimas, kaip daryti politiką, kaip siekti tikslų, paminant galbūt, sakykime, ir tam tikrus politinės kultūros manieras, tai išsiskyrė yra iš tikrųjų požiūrė į politinio veikimo principus. Ir dėl to pirmiausia ir atsirado liberalų sąjūdis, kuris tuo metu atsirado kaip protestas prieš Artūro Zuoko vykdomą, reiškia, politiką arba elgseną politikoje, kada yra lipama per kitų galvas, kada bet kokiais metodais, bet kokiam priemonėm yra siekiama savo tikslų. Gerai, Audrius Bačiulis, dar vienas klausimas iš jo. Pratesant, rašo jis, kurie Artūro Zuoko vadovautos liberalų ir Centro sąjungos nariai dar nepakviesti į jūsų partiją, lygiau, ir kiek jų skyrus patį Zuoką ir 2-3 jo artimiausius bendražygius, Šilgalį, Čapliką, Bogušį ir panašiai, negalėtų būti liberalų sąjungos nariais? Na, mes kažkokio specialaus sąrašo neturim sudarę, bet be jokios abejonės partijos vadovybėje esantis žmonės, kurie, sakykime, turi pakankamai kontroversišką praeitį, tikrai nėra pageidaujami liberalų sąjūdį. O čia, kai kažkas manęs klausė, ar visus susirinksite Artūro Zuoko dar likusius merus, tai sakiau, susirinksim tuos, kuriuos įleidžia į savivaldybę, nes kai kurių išrinktų merų neįleidžia į savivaldybę. Policija. Nu, pavyzdžiui, Visagino merė, jinai yra išrinkta merė, bet ji negali įeiti į savo darbo vietą. Čia yra taikomas apribojimas dėl ten... Viskas tai tu neimsim. Gerai, Artūras Saulius Pocius klausė, ką naujo pasaulietiško liberalaus įnešė Lietuvą jūsų partiją? Ar pajuto tai Lietuvos žmonės? Tai jis tikrai įnešėt, vien jau jūsų... Manau, kad šviežio vėjo tam tikro įnešėm, bet galbūt, sakykime, pastaruoju metu... Na, anksčiau liberalai labai buvo primityviai siejami tik su ekonominiu liberalizmu ir iš tikrųjų pusų politikoje daugiausiai buvo pasisakymo apie mokesčius, apie rinkos ekonomiką ir taip toliau. Tai tas išlieka, bet šalia to mes, man atrodo, daugiau tokio kultūrinio liberalizmo, žmogaus teisų prasme, reiškia tolerancijos. Jis to pasisakydavo, tu LGBT teisų. Be jokios abejonės. Buvom pirmi, kurie apie tai pasisakė. Tas yra labai gražu, jūs gerai. Vėl nelabai malonus klausimas. Tomas Jakubonis savo klausimu, kurio aš čia necituosiu, jis tiesiog jums nori priminti, kad Šimašius uždarė Air Lituanica, o Masiulis, kai buvo ministras, uždarė Fly Lal. Kas ten per istoriją buvo, ar kaip jūs tai pakomentuotumėt? Jo, liberalai būtent, reiškia, tam ir ateina, kad uždaryt avialinės. Istorijos labai paprastos ir šiek tiek analogijų yra iš tikrųjų. Mes atėję, tiek aš atėjęs tuo metu į susiekimo ministerijos, vadovauti susiekimo ministerijai, radau bankrutavusią įmonę. Ir tiesiog nebebuvo, na, reikėjo arba gelbėti, prisiemant 100 milijonines skolas, arba ją uždaryti. Tai man rinkėjai tikrai nesuteikė teisės taškyti jų pinigus, metant mokesčių mokėtų pinigus 100 milijonų litų už tai, kad kažkokie privatus asmenys, gerai, privatus asmenys, ta prasme, padarė tos nuostolius. Gerai. Tai tikrai ne, mes uždarinėjom, bet mes susidūrėm su kvailais projektais, kurios būna padarę prieš tai buvusios valdžios. Gerai, ačiū už atsakymą, mes grįšim po pertraukėlės. Likit su Žinių Radiju. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Eligijus Masiulis, Lietuvos liberalų sąjūdžio vadas, svečiuojasi mūsų studijoje ir dabar pasistengsim, kaip galima daugiau apriepti klausimų, trumpais klausimais ping-pongą padarom. Vaidas Aldžiūnas klausia, tai vis dėl to, ar LLS su Guoga ir socdemais eis į rinkimus, ar socdemai su Guoga ir LLS? Liberalų sąjūdis eis savarankiškai į rinkimus su Guoga. Jūsų komentaras apie Guogos videoklipą čia pat irgi nuskambės. Būna geresnių. Būna geresnių. Julius Černiauskas klausia, ką darysit, kai nebebūsit flavor of the month partija? Tai jis turime nei, ką jūs darysit, kai populiarumas kris, kaip sakant. Nu, stengsimės vėl jį pakelti. Marius Vigraitis klausia, ar yra žaidę su Guoga pokerį jūs? Ir ar Guoga ruošiasi prezidento rinkimams?
pokerio nesužaidė su Guoga, nes nemoku iš tikrųjų pokerio žaisti. Ar Guoga rengiasi prezidento rinkimus, čia jo reikėtų klausti. Robotas Meška klausė, jūs asmeninę nuomonę, ar nevertėtų iš mokyklos mokymo programų išbraukti autorių, kolaboravusi su sovietiniu režimu, kūrinius? Turime omenyje Cvirką, turbūt Nėris spėjo. Nu, tai aš sakyčiau, kad priklausomai kokia jų yra, reiškia, turinys tų kūrinių. Menas pirmiausia, šiaip, ne? Manau, kad menas pirmiausia, jo. Gerai, Paulius Kripas klausė, ar dedate pastangas, teikiate siūlymus, kad rinkimų metu balsavimas galėtų vykti ir internetu? Labai didelės pastangas dedame, bet kol kas tos betoninės sienos neišeina pramušti. Bet juk daugybė Europos demokratijų neturi elektroninio balsavimo ir yra daug kontroversijų dėl to. Na, aš tai turiu atsakymus į visus kylančius klausimus, bet man atrodo, kad tai yra pažangi technologija, kurią galima protingai ją sudėliojus, galima tiesiog padaryti žmonių gyvenimą patogesnį, pritraukti daugiau dalyvaujančių. Greičiausiai, kad vis tiek ateitis yra, ne? Reikia tik tai saugiklių sudėlioti. Dominikas Mačiulis klausė, kodėl Europoje populiarėja partijos pasisakančios prieš Europos Sąjungą? Jūsų manimu. Todėl, kad pati Europos Sąjunga, man atrodo, šiek tiek yra iškrypusi iš vėžių, labai biurokratizavosi save, bando uzurpuoti nacionalines teisės, kuo daugiau viską sukoncentruoti į Briuselį, tai reikėtų perkrauti pačią Europos Sąjungos politiką, leidžiant visgi nacionaliniam vyriausybėm ir valstybėm palikti daugiau galimybių spręsti savo reikalus. O nemanot, kad per vėlų jau tai daryti? Čia aš manau. Graikijos atvejis gali kaip tik, man atrodo, priversti peržiūrėti, nes akivaizdu, kad jeigu nebus peržiūrimo politika, tai tokių partijų rasis vis daugiau ir jos įgys populiarumą. Vieną kartą mes turėsim Europos parlamentą, kuriame didesnę dalį sudarys euroskeptikai negu kad eurooptimistai. Jūs kaip magistras politologijos, kaip manote, ar realu, kad atsiras kažkokia šiaurės Europos Sąjunga? Pakankamai realu ir aš manau, kad transformuosis Europos Sąjunga į keletą suborganizacijų, bet tai gali užtrukti 20-30 metų. Šarūnas Gavėnas klausė, kokia liberalo pozicija eutanazijos klausimu? Mes pritariam eutanazijos teisinimu Lietuvoje. Audrius Liobikas, kaip liberalai žiūri į kanapių savoms reikmėm legalizavimą? Ar legalu mažo kiekio turėjimą? Na, šito vietoje neturime pozicijos, kad legalizuoti kanapių auginimą. Marta Vaitkutė, paklauskit, kodėl Splinterį veja, bet su atšu bičiuliaujasi, mes tai aptarėm. Egidijus Nasevičius, tai tapus prezidentu sostinei Klaipėda, Eligijau? Per vidurį, kur tai. Vilmantas Rastenis, Eligijau, esat vienas nedaugelio, kuris duodamas interviu daugiau žiūri į objektyvą, o ne į žurnalistą. Iš to ir kyla klausimas, amerikiečių ar britų rokas labiau prie širdies? Geras. Čia atsakyti kažką reikia. Nu, jeigu to. Britų rokas prie širdies labiau. Ignas Liukinevičius, atsiprašau. Ar pritarite minčiai, kad praėjusios kandencijos metu Kremliaus tempama žiniasklaida taip įsmarkavo visas įmanomas problemas, kabindama Kubilių ir Tėvynės sąjungą, kad veikiausia netyčia užmiršo dažniau pavaryti ant liberalų? Ką jūs manot? Ne, nemanau, kad čia visgi Kremliaus žiniasklaidos yra, kaip čia pasakyti, nuopelnas kabutėse. Tiesiog labai gerbiu Andrių Kubilių už jo padarytus darbus. Na, gaila, kad Andrius Kubilius premjeru tampa tada, kada Lietuvai vis laik būna blogai. Ir tos visos blogybės asocijuojasi su Andriu, bet patikėkit, tikrai ne dėl Andrius Kubilius tos blogybės atsiranda. Robertas Samanauskas klausė, noriu paklausyti, kaip ten su tais kalneliais Klaipėdoje pirma buvo vieni, paskui kiti, ir ar neturite gerų pažįstamų tose įmonėse, kurios juos darė? Aš nežinau, apie ką čia yra, kažkaip per kalneliai Klaipėdoje. Na, aš nelabai irgi suprantu klausimo, kokie čia kalneliai ant kelių, kur deda. nežinau. Tai nelabai turiu jokių pažįstamų, kurie deda tos kalnelius. Gal galėt patikslinti, apie ką čia. Facebook'e, aš manau, mes. Gerai. Užėkite mano sienas. Egidijus Kul klausė, kiek maždaug Lietuvos Respublikos liberalus sąjūdyje yra libertarizmo šalininkų ir kiek jie turi įtakos bendrai partijos ideologijai. Pirmiausia, kas yra libertarizmas? Libertarizmas tai yra radikali liberalų atmaina arba šaka, išsivyščiusi pirmiausiai 19 amžiuje Jungtinės Amerikos valstijose. Tai yra, nu, arti anarchizmo iš esmės. Taip. Tai šiuo atveju taip, vienetai tokių žmonių pas mus yra partijoje, jie nesudaro kritinės daugumos, bet mes turime, sakykime, žmonių, kurie yra, na, labiau libertarai negu liberalai. O jūs pats toks nesat, ne? Ne, aš toks pats nesu ir nebūsiu. Manau, kad nebebūsiu. Eligijus Masiulis buvo mūsų svečiuose šiandien. Aš labai dėkuoju jums, kad atėjote ir linkiu jums geros klauties ir kad jūsų partija tikrai nenueitų į užribį, kaip kai kurie jūs nariai. Ačiū jums. Ačiū jums labai. Iki viso. Iki viso. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.